Taigi pakalbėkime pradžiai apie vakarykštės tas dėrybos, kurios vyko, kodėl jos baigėsi be jokio sprendimo, kas įvyko. Tai, kaip žinote, vakar buvo teismo posėdis ir dėrybos privalėjome atidėti, kadangi profesinė sąjunga turėjo pasiruošti teismo procesui ir matyt, galima suprasti, kad esant tokiems įvykiams labai sunku tikėtis ir normalių konstruktyvių dėrybų, kai jūs visą dėmesį turite skirti ne dėryboms, o visą dėmesį turite skirti ne teismui. Tai mes susitikome, aptarėme, tiesiog pasikeitėm nuomonėm, pozicijom tam tikrais klausimais, bet pagrindiniais klausimais mes sutarimo neradom. O kalbant apie reikalavimus, jūsų būtent bendrovai, ko profsąjunga reikalauja, ko darbuotojai nori, kokios sąlygos turėtų būti gerinamos ir kas turėtų būti pakeista, kada galbūt streikas pagaliau baigtųsi? Tai pagrindinis reikalavimas yra pasirašyti kolektyvinę sutartį su ją esančia darbo apmokėjimo sistema ir tvariais darbo socialiniais standartais, kurie nustatytų darbuotojų teisę. Tai teisės. Tai čia yra pagrindinis reikalavimas ir mes apie tai šnekame ir matome, kad bendrovė siekia pereiti, nueiti nuo kolektyvinių susitarimų ir pereiti prie įsakymo, darbų užmokesčio įsakymo valdymo. Tai mes kategoriškai prieš, mes matome, kad bendrovė perina ir prie tokių netipinių, netvarių darbo apmokėjimo formų, kaip taškai, kurie gali būti skirti. Ir kaip pavyzdys, įvedė priedų už kilnojimo pobūdžio darbą, kuris yra nepalankus darbuotojui ir ką jau pripažino ir vyriausybė, ir nuo kitų metų birželio pirmos jis nebus taikomas. Turbūt atlyginimai nėra vienintelė problema, dėl kurių kyla diskusijos ir ginčiai su bendradarbiu, su būtent vadovais. Pernai taip pat mums teko kalbėtis, buvo kalbama apie tai, kad yra ir prastos sąlygos apskritai vairuotojams suteikiamos, nėra normalių stotelių, ne visą laiką spėjama papietauti. Ar tos sąlygos nors kiek pakito per metus, ar visgi jos vis dar ir tebėra labai nepalankios ir nepageidautinos vairuotojams? Šiandien galima aiškiai pasakyti, kad šiandien vairuotojai neturi kur rankų nusiplauti, vežėsi visus savo bakelius, neturi kur maisto pasišildyti, tai autobusų vairuotojų darbas sąlygos praktiškai nepakito. Mes matome daug pažadų ir praeitais metais bendrovė žadėjo, kad šiais metais bus pastatyti nauji 5 moduliniai nameliai papietauti, kur galėtų vairuotojai pailsėti, bet mes jų nematome. Mes matome daug pažadų, kad bus koreguojami grafikai, bet matome ir gauname daug labai iš vairuotojų nusiskundimų dėl troleibuso dabar grafikų ir praktiškai šiomis dienomis troleibuso vairuotojai dauguma maršrutų iš vis dirba be pietų arba turi 8 minutės. Tai yra nenormalu. Gali atsiliepti ir keleivių saugumui, ir kito eismo dalyvių saugumui. Ir mes apie tai šnekame garsiai, bet iki šiol negalim suvesti sutarimo dėl 5 darbo dienų per savaitę darbuotojų teisės. Mes nerandame sutarimo ir dėl tų pačių pietų, kaip įtvirtinti vis dėlto, kad vairuotojas po 5 valandų turėtų minimalias tas 30 minučių trukmė pavalgyti ir pailsėti. Ir vakar apie tai vėl diskutavom ir vėl mes pagrindiniais klausimais ir nerandom sutarimo, kaip užtikrinti pamatinės darbuotojų teises. Ar tiesa, kad iš tiesų dėl tokių prastų darbo sąlygų ir pradeda trūkti vairuotojų, kurie norėtų ateiti dirbti Vilniaus viešąjį transportą ir galbūt tie krūviai dėl to dirbantiesiems dar didesni? Tai jūs visiškai teisingai pastebėjote, kad darbuotojai dėl vairuotojų trūkumo priversti dirbti ir po 6 dienas. Jie neturi savo socialinio gyvenimo, jie nemato savo vaikų, nemato šeimos. Ir kaip pavyzdys, ne per seniausiai išeina darbuotojai ir mes visą laiką paklausom, dėl kokių priežasčių jūs išeinate. Ir paminėjo, aš sakau, neturiu gyvenimo. Aš viską atiduodu čia, aš nematau šeimos. Aš klausiu, gal jūs suradot naują darbą? Sako, ne, aš darbo neradau, aš einu darbo biržą, bet tokiom sąlygom aš dirbti negaliu. Tai ir vėlgi mes kalbam turbūt ir apie prastą darbo santykių kultūrą įmonėje. Mes matom turbūt ir kokia dabar psichosocialinė aplinka bendrovai prastai yra. Dėl tų, sakysime, ginčių turbūt visi matė pirmadienį, kaip darbuotojai pasitiko įmonės vadovo ir turbūt tuo savo, sakysim, veiksmu labai aiškiai įsakė poziciją, bet mes ir toliau matom, kad vadovas nenori girdėti tų darbuotojų. Kaip manote, kokios pagrindinės priežastys, kodėl bendrovė nėra linkusi derėtis, eiti kompromisus ir galbūt netgi vykdyti anksčiau išsakytų ir galbūt dalinai sutartų reikalavimų? Aš šitą klausimą negaliu atsakyti, bet noriu atkreipti dėmesį, dėl ko šiandien vyksta streikas. Tai profesinė sąjunga siekia pratesti 18 metais turimą kolektyvinę sutartį.
ir mes nieko naujų reikalavimų nekėlėm. Mes kaip tik net derybose jau ieškodami kompromisų susitarti nuo kai kurių nuostatų atsitraukiam. Tai sakysim, net ir pabloginom tam tikras siekdami sutarimų. Bet matėm, kad bendrovė turbūt ir pagrindinis buvo jos noras, kad išimti darbo apmokėjimo sistemą, kad darbo užmokestį ir priedus valdyti vien tik tai direktoriaus atlyginimus ir aplamai valdyti įmonę ir nustatyti darbo sąlygas, darbo santykius, apeinant kolektyvinius susitarimus. Liktis vakar buvo žiniasklaidinėjęs, kad na, bendrovė tarsi kelia ir pati naujus reikalavimus. Kokius būtent reikalavimus kelia ir na, kokias tas sąlygas? Ko pati bendrovė nori, tikisi, kad galbūt jūs kažkur nusileistumėte? Tai jūs teisingai pastebėjote, mes praeitą penktadienį gavom raštą, kad kaip visą laiką bendrovė jau 2 metus mus kviečia maloniai dėryboms ir siekia sutarimo. Bet atkreipėm dėmesį, kad matome, kad kelia naujus reikalavimus sutartiems punktams. Kaip pavyzdys buvo punktas, kuris nustato trumpesnį terminą darbuotojo valia išeiti iš darbo. Darbo kodeksas numato 20 kalendorinių dienų, kolektyviniai sutartys sutarėm, kad tai yra 10 dienų. Tai buvo taip palankiau, kad darbuotojas netidirbtų, jau vis tiek jisai palieka įmonį ir išeina. Tai bendrovė vėl tos punktus kelia ir mes manom, kad tai daugiau veda į destrukciją, vėl tos nesutarimus. Vietoj to, kad spręstume grinai iškeltus reikalavimus, mes sprendžiam tą, ką mes jau sutarėm. Ir mes vakar dar kartą pakartojom, kad mes tų punktų dėl jų nesiderėsim iš naujo ir jie yra suderėti ir kvietėme šalis juos laikytis, nes profesinė sąjunga, atkreipsiu dėmesį į savo pusės, nekelia jokių naujų reikalavimų ir siekia tik tai susitarti dėl iškeltų reikalavimų. Buvote minėjęs anksčiau, kad na, ne visais klausimais yra nesutariama, kad šiek tiek tas procesas sutarimo pasistumėjęs, tai ties kuo galbūt sutarė tiek profsąjunga, tiek Vilniaus viešasis transportas kaip bendrovė. Ar yra na, tų sutarimo taškų, kur galima sakyti, kad na, čia galime dėti pliusiuką? Žinot, labai sunku atsakyti tokį klausimą, nes tvirtų sutarimų dėl iškeltų reikalavimų mes neturim. Ir apsikeista nuomonė, liktai mes matom bendrai tas tendencijas, bet raščiškų susitarimų šiais klausimais neturime, tai daugiau vyksta, sakysim, nuomonio apsikeitimas ir jų derinimo procesas. Kaip minėjau, tokio ekstremaliai situacijoje, kai jūs turite ruoštis ir teismams, turite užtikrinti, neužtikrinti, o dar teikti darbuotojus, kurie užtikrintų minimalias paslaugas, tada turite ruoštis kolektiniam sutartim. Tai žiniasklaidoje yra pasirodžiusi informacija, kad darbuotojai taip pat pasiruošę rinkti ir parašus Vilniaus viešojo transporto vadovo atstatydinimui. Ar tai tiesa ir ar manot, kad na, jeigu pasikeistų vadovas, situacija pagerėtų? Tai yra tiesa, bet taip, darbuotojai nuolatos paskutinius 3 mėnesius kreipėsi profesinė sąjunga, bet profesinė sąjunga negali kelti politinių reikalavimų, tai, bet vadovo palaikymas ir darbuotojų akis yra praktiškai nulinis. Ir ar galima sakyti, kad galbūt būtent vadovo pakeitimas ir galbūt vadovo kitoks požiūris į darbuotojus, na, šią situaciją kažkiek švelnintų, padėtų greičiau spręsti galbūt? Aš manau taip. Apie planuotus vairuotojus streikus girdėjome, na, jau ir prieš metus, kaip minėjau anksčiau, kai kurie streikai buvo atšaukti. Kodėl ši situacija, negalima sakyti, ir konfliktas, ar bendrovės, ar darbuotojų, na, tęsiasi tiek laiko ir kiek galbūt dar gali tęstis, nes matome, kad šis streikas, jau kuris vyksta, yra neterminuotas. Visiškai teisingai jūs atkreipėte dėmesį ir mes labai aiškiai atsakome, kad streikas vyks tol, kol nebus pasirašyta kolektyvinė sutartis. Mes matome, kad bendrovė elgėsi nesąžiningai. Prisiminkime, rugsėjo gale mes pasirašėm Vilniaus miesto savivaldybei dalyvaujant administracijos direktoriui ketinimo protokolą, kur šalis sutarė atidėti, mes sutikime atidėti streiką ir sutikime eiti į mediaciją, kad būtų derėtasi dėl kolektyvinės sutarties, kad būtų išspręsti visi turimi ginčiai, bet lapkričio 14 dieną bendrovė vienašališkai be jokio teisinio pagrindo nutraukė ketinimų protokolą ir šiandien mes turime tokią situaciją. Vilniaus viešojo transporto darbuotojų streikas dabar vyksta 3 dieną. Bendrovė pateikė, kad streikuoja 470 keli liktis darbuotojai. Kiek iš tikrųjų jūsų duomenimis yra streikuojančių žmonių? Tai šiandien pateikėm bendrovėj sąrašą, kuriame yra 599 vairuotojai. Ir tai yra tikras sąrašas, aš tiesiog noriu atkreipti dėmesį jūsų tai, kad dalis vairuotojų šiandien jų yra 64,
kurie streikuoja, tačiau priversti dirbti dėl to, kad būtų užtikrintos minimalios paslaugos. Tai ta informacija yra iškreipiama, bet aš noriu pasakyti, kad tas darbuotojų aktyvumas įsiauga ir mes turime kuo toliau, tuo didesnį skaičių. O kaip mano, kodėl na, tas skaičius yra na, iškreipiamas, kaip sakot, kodėl pateikiamas būtent mažesnis streikuojančių? Ar tai, kad viešumoje įvaizdis būtų kitoks? Ar... Tai visiškai teisingai, čia yra komunikacinė prasme, norima parodyti, kad jisai neauga, kad jisai stovi vietoj. Nenorima rodyti tos rimtos situacijos, bet aš kaip pasikartosiu pirmadienį, turbūt visi matė, kiek susirinko darbuotojų ir paminėsiu, kad darbuotojų skaičius auga. Ir na, šiomis dienomis pačių darbuotojų, streikuojančių darbuotojų ir galbūt tų, kurie yra priversti vis tiek dirbti, kad užtikrintų paslaugas, tas minimalias nurodytas įstatymas, kokios jų nuotaikos, su kokiam emocijom dabar gyvena? Visi gyvena su tom emocijom, kad mes paskelbėm streiką ir mes turime eiti iki galo, tol, kol nepasieksime to, ko mes siekime 2 metus, pasirašyti kolektyvinę sutartį, kaip minėjau, su darbo apmokėjimo sistema, kad darbuotojai turėtų aiškę ateitį ir nepriklausytų nuo vienadienio įsakymų direktoriaus ir žinotų, kokį darbo užmokestį jisai gaus gruodžio mėnesį arba kokį jisai gaus sausio mėnesį. Tai turbūt pagrindinis tikslas yra, kad ateitų socialinė darna įmonė, kad būtų kolektyvinė sutartis, kaip įmonė buvo ir daugiau negu 25 metus. Prieš tai minėjot, kad vakar proveržis nepasiektas, dabar dar kol kas irgi proveržio nėra. Ar galima sakyti, kad tas proveržio momentas jisai, na jau, bus tik tokio atveju, jeigu bus pasirašyta kolektyvinė sutartis? Tai streikas pasibaigs tik tai tuo atveju, jeigu bus pasirašyta kolektyvinė sutartis, jokio kito mes atveju neturim. Ir jeigu teismas priimtų sprendimą, jisai gali tik tai atidėti 14 dienų, tai mes galim labai aiškiai pasakyti, kad nuotaikos yra labai aiškios. Visų pirma, mes nematome, dėl kokių priežasčių turėtų būti atidėtas teisėtas streikas. Teismai pasisakė to klausimu. Tai mes sakome, bet kokiu atveju jisai bus atnaujintas ir jisai tęsis tol, kol nebus pasirašyta ta sutartis mūsų. Taip, taip norima sutartis.